Sveiki. Šiandien noriu atsakyti į klausimą vienos moters, kuri grupėje Sveikas žmogus paklausė apie protarpinį badavimą. Tai norėčiau truputėlį paliesti ne tik protarpinį badavimą, bet ir badavimą, kada jis yra tikslingas, kam jis yra reikalingas, ar iš viso reikia naudoti tuos metodus. Tačiau mano visi paaiškinimai, dar kartą paantrinsiu, tai nebus vien kaip medikės žinios, tai bus daugiau tai, ką aš šiandien dienai matau, regiu, kokia informacija ateina iki manęs. Ir tuo yra pagristas mano gyvenimas, tuo yra pagrista mano gydymo sistema, mano gydymas, mano žinios, ta informacija, kurią su jumis dalinuosi. Taigi, apie badavimą. Šiandien dienai galiu pasakyti, kad žmogaus kūnas, mityba yra labai stipriai sureikšminami. Atrodo, kad žmogus gyvena vien tam, kad išsaugotų sveiką savo kūną. Atrodo, kad jo tikslas yra turėti sveiką kūną ir nieko daugiau. Ir dažnai žmogus sako, kad kai būsiu sveikas, tai tada jau galiu pagalvoti ir apie kažką tai kito. Galiu tada kažką naudingą nuveikti kitom žmonėm. Bet pirma, kaip ir sąlyga tokia yra, aš turiu būti sveikas. Galėčiau pasakyti, kad mums reikėtų pradėti mąstyti atvirkščiai. Pirmiausia, turėtume mąstyti, o kągi galiu aš padaryti, o sveikata ateina iš paskos priklausomai nuo to, ką mes darome. Teisingus pasirinkimus ar neteisingus. Na, iš esmės kaip ir to teisingo, neteisingo nėra, bet atitinkančius visatos įstatymus arba ne. Tai dabar ir tas badavimas, jis iš tikrųjų yra sureikšmintas tiek, kad vienu metu tai buvo tarsi panacėja nuo visų ligų. Tai labai norisi paaiškinti, kas vyksta badavimo metu žmogaus organizme. Po to paliesim temą, kas yra tas protarpinis badavimas ir rekomendacijos, kam, kada ir kiek ir kaip reikėtų vis dėlto badauti, ar vis dėlto pasirinkti tą nebadavimą. Kai imame kalbą apie badavimą, iš tikrųjų dažniausiai žmogus siekia arba tam tikro tikslo, tai yra išgyti iš kažkokios ligos, tai yra pagerinti savo sveikatos būklę, sulieknėti. Kaip labai dažnai būna, mes įsivaizduojam, kad atsikratę tam tikro kiekio riebalų, sureguliavę mūsų kūno formos, kad mes atstatysime savo būseną į normalią, arba iš tikrųjų badaujama dėl dvasinių kažkokių tai dalykų, kada žmogus vėlgi yra įsitikinęs, kad per kančią, per atsisakymą, per auką jis gali priartėti prie Dievo. Tas iš tikrųjų skatina ir tam tikros religijos, kada yra kalbama apie pasninkavimą, tai tiek įvairių religijų skirtingi periodai, skirtingos pasirinktos datos ir skirtingi principai, ar ne, to nevalgymo, taip sakykime. Jeigu mes liečiam dvasinę pusę, tai religinę pusę dabar paimkim, tai iš esmės joks badavimas žmogui nėra tinkamas, jeigu jis eina per kančią. Daugybė šimtmečių kančia buvo idealizuojama kaip žmogus per kančią tarsi išeina į išgijimą, kai žmogus kentėdamas tarsi priartėja prie Dievo. Kančia ir atsisakymas, askezė galima sakyti, žmogui reikalinga tik tiek, kad, sakykime, suvokti, kiek tu pilnas viso, ko esi. Arba dar tam tikrame etape, kalbant apie karminius dalykus, tai yra kiek aš galiu karminių dalykų atidirbti, sakykime, per kažkokius savo išgyvenimus. Tačiau jeigu žmogus yra plačios sąmonės, jis taip pat suvokia, kad tikslas nėra atkentėti. Tikslas yra atsitikus tam tikrom aplinkybėm, kitaip suvokti, kitaip išspręsti, ištaisyti tą energinį bloką ir praplėsti savo sąmonę. Tai badavimas yra lygiai taip pat religinė pusė kaip ir kančia, ar ne? Aš kenčiu, aš nevalgau, aš badauju, aš atsisakau, neleidžiu
patenkinti savo poreikį troškimų, tai yra kalba apie troškimai, ar jie reikalingi žmogui, kiek jie yra reikalingi. Bet iš tikrųjų esmė tai yra visiškai ne čia. Per tam tikrus ribojimus žmogus buvo tiesioginė arba netiesioginė prasme vedamas į tam tikrą tikslą. Į tam tikrą tikslą, bažnyčios sukurtą, religinių dogmų sukurtą. Tačiau iš esmės mes vieną, ką turime daryti, tai mylėti savo kūną ir skriausdami jį, mes iš tikrųjų visiškai jam nepadedam. Tačiau yra tam tikrų, kaip mes kalbam apie tai, kad mūsų kūnai dabar aterėja, apie tai, kad žmogus iš tikrųjų eidamas to dvasiniu keliu, sąmonėjimo keliu, ta mityba pas jį pasidaro lengva, ar ne, kalbam apie tai, kad žmogus iš viso gali gyventi nesimaitindamas, iš tikrųjų šiandien dienai yra tikrai pakankamai žmonių, kurie pilnai galėtų gyventi maitinantis energiją, suvokiant, gebant tai daryti, bet tai įvyksta ne per prievartą, bet natūraliai plečiantis sąmoniai, skleidžiantis sielai, keičiantis, revoliucionuojant mūsų kūnui, pats kūnas eterėja ir ne tik suvokimas, iš pradžio atsiranda suvokimas, bet paskui atsiranda energinis perteklius ir gausa tavo kūne, kuri iš esmės suteikia tau tiek sveikatą, tiek judrą, tiek tą pačią energiją, nes jeigu kalbant apie sveikatą, tai sveikata nėra nei daugiau, nei mažiau kaip energija. Tai yra sveikas žmogus, tai yra energingas žmogus. Tai yra tada, kada jis gali eiti, veikti, dirbti, mąstyti, atlikti tam tikras funkcijas, tai yra atlikti, kad ir tie patys kūno funkcijos, kurios yra reikalingos, tai yra šlapinimasis, tuštinimasis, tai yra maisto paėmimas į savo kūną, tai yra prakaitavimas. Bet prasme, tie visi procesai, kurie yra betodiriškai, ne tik kiek reikalingi ar nereikalingi, bet jie vyksta, jie yra, nes mes turim fizinį kūną, kuriame vyksta įvairūs procesai, biocheminiai, biofiziniai ir metafiziniai ir taip toliau. Tai, sakykime, žiūrint iš tos pusės, tai tas badavimas ir atsisakymas, dar galima sakyti, gali priduoti mums tam tikros naudos, nežiūrint į fizinį kūną, ar ne? Jeigu mes jį, tą atsisakymą aukojame kaip auką Dievui. Kažkada mes su kažkuo esame diskutavę apie tai, kad juk Dievui iš esmės niekur nereikia, tai erdvei, tai sąmonė, ar ne, nieko iš mūsų neprašo. Čia yra mūsų susikurta tokia iliuzija, kad jam kažko tai reikia. Jeigu mes kažką aukojam ar atiduodam, tai iš esmės tik dėl savęs, dėl to, kad nuo to tas paaukojimas, tas procesas, tai visas yra tik tai tam, kad aš pavedu savo gyvenimą tau, aš atiduodu savo tą kūną, ar ne, tau, aš pasitikiu tavim, aš gerbiu ir gyvenu dėl tavęs su tavimi, kurdamas kartu, gyvendamas kartu, priimdamas. Tai yra kaip ir padėka, kaip graži bendrystė, ar ne, kad aš tai, ką aš darau, arba aš priėmiau tokį sprendimą, aš manau, kad man tai yra reikalinga ir aš tai aukoju tau, kad tu vestum mane tuo keliu, kad tu parodytum tą kelią. Tai yra vienintelis teisingas būdas, jeigu žmogus iš tikrųjų renkasi badavimą kaip askezę, kaip ne tai, kad aš tavęs prašau ir aš tau kažką tokio padarysiu. Dievui nereikia nieko, kaip paminėjau, bet tuo labiau jūsų kančios ir atsisakymas. Tai vis dėlto, kas vyksta badavimo metu ir kam reikalingas tas badavimas tada iš esmės, nes vėlgi tos pačios religijos kalba apie tai. Sekundėlę, aš truputėlį. Galime tęsti toliau. Apie tai, kad tuo metu kūnas išsivalo, susitvarko, visa tai reikalinga buvo tam tikrame žmogaus evoliucijos etape, kada žmogus dėl savo sąmonės suvokimo turėjo tvirtą, įžemintą kūną,
Tai yra tankios energinės masės, kurio mityba kardinaliai realiai pagal poreikius skyrėsi ir turėjo skirtis nuo to, kokie mes dabar esame arba tampame. Ir jeigu mes iš tikrųjų šitame evoliucinėme etape šiuo laikotarpiu maitinamės tuo, ko mito žmogus prieš 100, prie 200, prie 500 metų, tai mes savo kūną apsunkinam, jį tarsi dar labiau įžeminam, neleidžiam persistruktūrizuoti mūsų kūno ląstelę, mūsų fizinio kūno struktūrai, ko pasiekoje pavargsta mūsų tam tikri organai, o pavargę, nepamaitinti, apsunkinti, jie negali pilnai atlikti savo funkcijų ir negali vykti visi šitie procesai, kurie yra užprogramuoti ir kurie dabar mumise vyksta. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, dabar apie patį badavimą. Kas tai yra? Badavimo metu, labai gražiai manęs Renata berods užklausė, kad o kas vyksta su ląstele? Kas yra? Žodžiu, badavimo metu žmogus įsivaizduoja, kad jo ląstelė išsivalys, taps graži ir va taip įvyks veikimo procesas. O yra visiškai atvirkščiai. Badavimo metu mūsų ląstelės tarsi užsidaro. Jos užsidaro tam, kad išsaugotų energiją, kuri yra, sakykime, dieviškasis šaltinis, energija, kuri duoda gyvybę kiekvienai ląsteliai. Jos tarsi užsidaro savo kiautę ir badavimo metu jos nepriima jokių maisto medžiagų ir nepriima jokios informacijos, kurios ateina per maisto medžiagas, per vandenį, lygiai taip pat neatiduoda viso to, kas nereikalinga ar reikalinga, tai yra nevyksta tas apsikeitimo procesas, pasiimu, atiduodu. Nes dažniausiai ląstelė pasiema, ką jai reikia, tiek informaciją, tiek per maistinės medžiagas ir vandenį ir kitus skysčius ir atiduoda tai, kas yra nereikalinga, arba kaip tik perduoda tam, kad būtų transformuojama, pernešama į kitus organus, arba išlaisvinama iš mūsų kūno. Tai badavimo metu visas tas procesas yra sustabdomas. Žmogus klaidingai mąsto, jeigu galvoja, kad aš pabadausiu ir mano ląstelė dabar išsivalys nuo viso to, kas yra nereikalinga. Badavimo metu kinta ne pati ląstelė, ne patys organai, nors jie irgi įtakos turės, bet badavimo metu kinta mechanizmai, procesai, veikla mūsų kūno. Dėl to, kad organai jie ir badavimo metu atlieka savo funkciją, naudodami visą energiją, kokią jie turi savyje sukaupę, o energija atstovauja dažniausiai mūsų kūne angliavandeniai ir riebalai. Ir jie spaudžia, kaip aš vadinu, iš savęs visas sultis tam, kad jie galėtų atlikti savo funkciją. Tai yra, skrandis galėtų virškinti, ten tulžis galėtų išskirti tulžį, kepenys galėtų atlikti valomasias funkcijas ir visa kita. Tai yra, sakykime, skrandyje vis tiek išsiskiria sultis, jeigu jos nieko nevirškina, jos virškina sultis pačias sultis, visa tai patenka į mūsų žarnyną, žarnynas peristaltikuoja ar ne ir kažkas yra pašalinama. Tačiau badavimo metu, kai mūsų ląstelės užsidaro, skysčiai, kurie yra mūsų kūne, tai yra limfa, kraujas, gleivės, natūralios gleivės, įvairūs hormoniniai, sakykime, elementai, jie funkcionuoja. Badavimas iš esmės sulėtina medžiagų apykaitą, nes medžiagų apykaita vyksta tada, kada vyksta tarpląstelinis tas bendradarbiavimas, medžiagų apykaita sulėtėja, tačiau skysčiai jie pilnai funkcionuoja mūsų kūne. Dėl to, kad organai veikia ir jie tą tėkmę reguliuoja. Mūsų kūne natūraliai yra gleivių, natūraliai yra, kaip sakiau, hormonų išskiriamų elementų, yra, sakykime,
vandens, ar ne, tai visi šitie skysčiai, jie juda ir kas yra įdomu, badavimas gali padėti, kada yra hormoniniai sutrikimai, gali padėti tam tikrų ligų atžvilgių, kada sutrinka gleivių nutekėjimas arba pakilimas, nes pagal kinų mediciną yra daugybė ligų, kada sutrikus gleivių tekėjimui, jos kaupiasi viršutinėje kūno dalyje arba apatinėje kūno dalyje, nuo to priklauso įvairių organų funkcijos. Tai sakykime, ir tuo atveju visa tai gali atsistatyti, nes jos kaip ir yra skatinamas, jos niekur nepasideda, niekur neįteka, neišteka, ir jos per tą judrą kaip ir gali atstatyti savo funkcijas. Tarp kitko, visada badavimas į kūną įneša vėją. Vėlgi, kinų medicinoje vėjas yra ne visą laiką mums naudingas, dažniausiai nėra naudingas mūsų kūnai, jis yra atsakingas už tam tikrų ligų, sakykime, pagreitėjimą, atsiradimą ir taip toliau. Tai tas vėjas yra įnešamas, tai yra pagreitinami kaip ir tam tikri procesai, ta judra ir ligos, kurios yra susijusios su šitais procesais, jos gali iš tikrųjų pagerinti žmogaus būklę. Kūnas, kadangi visi tie virškinimo ar maitinimosi procesai, jie kaip ir turėtų būti, kada badaujama ilgesnį laiko tarpą, jis iš tiesų pradeda valgyti pats save. Tai yra, pirmiausia, riebalą, nes riebalas, kas yra riebalas? Riebalas yra energija. Ir todėl tas riebalas yra imamas ir jis yra virškinamas, jis yra nešamas į organus, jis stengiama, kad tą ląstelę kažkaip tai išlaikyti, išgyventi. Ir tačiau tai nereiškia, kad žmogus, kuris turi daugiau riebalų, yra energingesnis. Čia yra jau kūno tipažai, kūno struktūros ir taip toliau. Bet riebalas, dar galima sakyti, jeigu jis yra perteklinis, tai riebalo ląstelėse, riebalo molekulėse energiniu atžvilgiu kaupiasi energija ir tam tikrais atvejais formuojasi kaip ir energiniai blokai. Kodėl sakoma, kad, sakykime, žmogus, kuris ne pagal kūno struktūrą, bet iš esmės dėl tam tikrų kūno sutrikimų, yra apkūnesnis. Nors ir sakoma, kad jie būna linksmesni, ten švelnesni, faini, žodžiu, tie žmonės, bet dažnai tokie žmonės turi tokių emocinių problemų kaip nemeilė sau, kažkokios įžeidos, kažkoks troškimas tos meilės, tos globos, kažkokie tai psichologiniai iš vaikystės atsinešti momentai, nepasitikėjimas savim ir visa kita, nors jie yra giliai užslėpti, tai visa tai ir kaupiasi tose riebalinėse, sakykime, molekulėse, ląstelėse. Tai kūnas pirmiausia, sakykime, maitinasi jomis, nes nuo angliavandenių, kai žmogus nesimaitina, kaip ir iš tikrųjų yra labai nedidelis kiekis žmogaus organizme. Tai ir kitas dalykas, badavimo metu, jau kada imame tą energiją, cukrų žmogaus kūno irgi natūraliai reikia, krinta mūsų mąstymas, dėl to, kad smegenų mitybai reikalingas cukrus, aišku, turi būti natūralus, bet iš tikrųjų tai yra vienintelis maistas. Kinta mūsų, sakykime, mes pasidarom lėtesni dėl medžiagų apykaitos sulėtėjimo, mes pasidarom, mums sunkiau sugaudyti tam tikras mintis, sunkiau susikoncentruoti, visą tai rodo, kad smegenų darbas ar nėra pilnai atliekamas, nes jūs įsivaizduokit, kad ląstelės, kurios atsakingos už daugybę funkcijų, susidarė, užsirakino savo namelius ir galvoja, kaip čia mums dabar tą šilumą išlaikyti, kaip čia mums dabar išgyventi. Dar vyksta labai įdomus dar vieni procesai. Ne kiekviena ląstelė yra gyvybinga mūsų kūne, ne kiekviena ląstelė mūsų kūne yra tokios labai gražios formos, suspindinčių židinių, kaip įvardinkim, ar ne, tą energiją. Yra uždegiminių ląstelių. Ir kas yra įdomu, jeigu mes badaujame, sakykime, dieną, 2, 3, 10 dienų, uždegiminiai procesai toje ląstelėje suaktyvės, todėl kad ji tiesiog, kaip jums pasakyti, ji pasidaro tarsi įtempta styga. Dabar įsivaizduokit, kada yra uždegimo procesas, toje vietoje vandens molekulė sukasi greičiau. Galėčiau palyginti su virdulė, ar ne, kuo aukštesnė kaitinama, tuo ta molekulė sukasi greičiau, tas kaitinimas mūsų kūne uždegiminio proceso metu vyksta natūraliai, įsijungia irgi įvairūs biomechanizmai,
kad tai vyktų, bet kai tai natūraliai vyksta, verda vanduo, išsiskiria garai, ar ne, jie tarsi išleidžia save, kad jie neprasiplėstų. Tai mūsų kūne, toj ląstelėje vyksta labai labai panašus procesai, kai yra uždegiminis procesas, jinai turi tą skystį kaip ir išleisti, tam, kad jinai galėtų gražiai, ramiai nurimti, atsipalaiduoti, išsidalinti. To įvykti negali, nes ląstelė save apgaubia, to proceso nebevyksta, todėl badavimo metu labai dažnai žmogui yra sakoma, kad jeigu turit kažkokį uždegimą, problemą, ligą, ypač ūmią ligą, to daryti negalima, todėl kad tas procesas suaktyvės, jums labiau skaudės, bus didesnės pažaidos ir, sakykime, žmogus, kuris turi, sakykime, skrandžio problemų, kaip pavyzdys, nevalgydamas jam paūmėjam, gastritai iššoka ir taip toliau. Bet tačiau, jeigu žmogus badauja ilgai, tai yra 30-40 dienų, tinkamai badauja, prižiūrint, žinant, ką daro, ta ląstelė uždegiminė, jinai tam tikrų momentų tarsi sudžiūna, jinai numiršta. Gyvybinį procesą joje dar įmanoma atstatyti dažniausiai, bet ji pati tarsi nekrozuoja, jo sutrinka visiškai, ne tik medžiagų apykaita, ne tik kraujotaka, bet jinai išdžiūna. Jinai kaip sausa žemė, tampa neefektyvi, negyvybinga. Ir kada sakoma, kad žmogus pasveiko ir nuo onkologijos, ir nuo variausių kitų ligų, kad ir tos pačios skrandžio problemos, ar ne, ilgai badaujant galima tai sutvarkyti, bet kad bus atkurta pilnai ta funkcija, kuri buvo natūrali, graži, sveika, nereikėtų dėti vilčių. Dėl to, kad energiniam lauke, energinė skrandžio struktūra, jinai liks nepakitusi. Tai yra, žmogus galės maitintis, galės gauti maisto medžiagų, galės valgyti, bet pati skrandžio struktūra, pati gleivinė, pati ląstelinė forma, jinai bus pakitusi ir greičiausiai negrįžtamai. Vienas dalykas. Dabar, kas tai yra protarpinis badavimas? Protarpinis badavimas tai yra pati saugiausia badavimo forma, kuri yra tinkama praktiškai kiekvienam kūno tipažui, nepriklausomai nuo to, kokių, sakykime, kūno sutrikimų jisai turi. Protarpiniu badavimu laikomas tas nevalgymas, kada žmogus nevalgo 12, 16, 18 valandų, ar ne? Tai labai gražu yra sureguliuoti, kada žmogus paskutinį kartą pavalgo ir nuo to paskutinio pavalgymo vakare, sakykime, nuo 6 vakaro iki 9 ryto arba nuo 9 vakaro iki ten kokios 12 dienos, jisai tiesiog nesimaitina. Kodėl tai yra naudinga? Todėl, kad mūsų kūne natūraliai formuoja tam tikri mikroorganizmai, tam tikros, sakykime, cheminės medžiagos, kurias mes gauname su maistu, su oru ir įvairiausiais, su kvapais, ta prasme, įvairiausiais būdais, kaip ir tampa nešvarus. Tai yra, mūsų kraujas pasidaro užterštas to medžiagom, kurių, sakykime, kepenys nebe visada sugeba išvalyti ir mūsų šalinimo organai nesugeba pašalinti tiek, kad mūsų kūnas iš tikrųjų būtų sveikas, stiprus ir gyvybingas. Ir protarpinio badavimo metu mes tikrai nevalgom savo, kūnas mūsų nevalgo savo riebalų, nenaikina kažko tai, bet protarpinio badavimo metu mūsų organai gauna galimybę pailsėti, gauna galimybę atstatyti savo funkcijas, neskubant, nes, sakykime, kepenys valo, dar nespėjo visko išvalyti, mes gavom dozę maisto. Žarnynas ten irgi dar nespėjo pasituštinti, pilnai išvalyti tai, kas nereikalinga, jau ateina kita porcija, jis vėl turi kito darbo. Tai per tą protarpinį badavimą visi šitie organai, jie gali pilnai, skrandis pilnai suvirškinti, tulžis pilnai išsiskirti, kepenys pilnai atstatyti savo funkciją, išvalyti visą tą kraujo apytaką, tą visą ratą padaryti, ar ne, inkstai atlikti vėlgi šalinimo darbus visus. Pilnai gali išsiskirti cukrus, aprūpinti mūsų smegenis, kad jos pilnai galėtų funkcionuoti ir dirbti, ar ne. Nes
sveikatos atžvilgiu iš tikrųjų vienas svarbiausių ir svarbiausias organas tai yra mūsų kepenys. Jos turi būti nuolat švarios ir jos turi būti nuolat stiprios, tai yra pamaitintos. Tai čia jau yra atskira tema, ar ne, kaip mums, kada kalbam apie tai, kad mes turim išvalyti savo kūną, tai visą laiką juokauju, pabandykit įsikišti kokią šluotą į savo ląsteles, į kraują ir iššluokit, nepavyks, ar ne? Tai ta šluota nei jokiais maisto produktais, nei jokiom žolelėm, nei jokiais priemonėm iš esmės jūs nei vienos ląstelės negalite tiesiogiai taip paveikti, apart to, kad su tam tikrom priemonėm, vėlgi žoleliniam ar kitom, jūs galite padėti atstatyti kepenų funkciją, jas sustiprindamos, nes ta šluota mūsų kūne tai irgi yra kepenys. Dėl to, kad jos yra taip suformuotas, kad jos pilnai geba paimti, išvalyti, išskirstyti, apsaugoti. Ir yra aišku, dar, kaip sakom, reikia kraują išsivalyti, kas kraują valo. Tai tikrai ne medžiagos, kurios skystina kraują, arba ne vanduo, kurį mes pliumpinam, tarp kitko apie badavimą ir vandenį, dar irgi užsiminsiu būtinai. Tai visą tai daro kepenys, bet mes jom arba padedam, arba apsunkinam, kepenys inkstai. Tai į tą reikėtų irgi atsižvelgti ir tas protarpinis badavimas padeda jom tiek susitvarkyti, kad jos pilnai paskui pamaitinamos ir jos pilnai gali atlikti savo funkcijas. Tai realiai jūs kiekvieną dieną kaip ir priimate tokį sveikatos dušą savo kūnui, apvalote savo organus, apvalote, tai leidžiate jiem atlikti savo funkcijas, nes mūsų kūnas yra tobulas, visos sistemos veikia tobulai, bet mes per netinkamą mitybą, per nesuvokimą, per nepoilsį, per kankinimą jo, iš tikrųjų išreguliuojam jų darbą ir jie negali pilnai, nereikia įsivaizduoti, kad viską galiu aš pats, prikišiu, pridėsiu, išgersiu ar papildų ar dar kažko tai ir man viskas susiformuos. Apie papildus taip pat atskira tema, ar jie reikalingi žmogui ar ne, kaip jie veikia ar ką jie daro. Tai dabar taip, protarpinio badavimo ir badavimo metu mes tikrai suvokiam, ar mes valgom maistą, ar mes nevalgom maistą, ar ne, kiek laiko nevalgom, bet labai praktiškai niekada nėra kalbama apie vanduo. Ar reikia jį gerti, nes mes sakom, kad be vandens žmogus negali ilgai išgyventi, ar ne, jeigu mes nesimaitinam, tai ar iš viso gerti, tarp kitko. Visą laiką badavimas nebuvo laikomas, kaip jums pasakyti, ne tai, kad be vandens, bet yra tam tikrų gydytojų, homeopatų, regėtojų, kaip ir šventoji Hildegard, ar ne, kaip pavyzdys, kurie badavimu laikė atsisakymą to eilinio kasdienio maisto, bet jie pilnai skaitė, kad žmogus badauja, jeigu jis, sakykime, tą dieną valgo tik vaisius, arba tą dieną valgo sriubas, daržovių. Suprantat, bet tas badavimas tik paskutiniu metu mums kažkaip užsiakceptavo, paskutiniais dešimtmečiais, kad turėtų visiškai būti sausas, be nieko. Nes, sakykime, pats vanduo, mes daugybę turime ligų ir žmogus, kada nori antsvorio atsisakyti, kada nori išvengti tam tikrų ligų, nori atstatyti savo kūno struktūrą, tai, pavyzdžiui, bendraujant su manim, labai dažnai išgirstai, kad pirmiausia susitvarkykite vandens kiekį savo kūnuose, savo organizmuose. Būti šviesos. Nes 50% ligų galite sukontroliuoti vien sureguliavę savo išgeriamų skysčių kiekį. Ir būsiu tikriausiai nepopuliari, galbūt mane nukryžiuosite, bet aš tuo ne tik esu įsitikinus, aš tą matau, aš turiu patirtį su tuo, kad būtent nepadidinus, o sumažinus vandens kiekį, žmogaus kūno struktūra atsistato, kūnas pradeda sveikti. Tiek sergant virusiniam ligom, peršalimais, tiek kasdienėje mityboje mes išgeriame per daug, mes
ėdame vandenį, mes pliuriname į save, mes pilame kaip į bačką, įsivaizduodami, kad mes esame iš vandens ir visa tai turi būti. Patikėkit manim, taip, mūsyse yra labai daug vandens molekulių, bet tai yra natūralios, kurios formuojasi ir per tas pat gleivės, ir per tas pačias kraują. Yra mūsų kūnas toks nuostabiai tobulas ir tiek visko turi, kad iš tikrųjų tas perteklinis 2 litrų, 1,5 litro siurbinimas į save, jis išdarko sistemas net mūsų kūno organų. Jis iš tikrųjų pakeičia, restruktūrizuoja įsisavinimą, nes vanduo nėra H2O molekulė vien tik tai. Vanduo visų pirma reikia suprasti, kad tai yra visų pirma informacija, kurią mes gaunam pertekliniu būdu, kuri įeina į ląstelę ir išeina iš ląstelę. Ką mes gaunam, ką mes geriam, kokią informaciją mes į save įnešame. Ir galiu pasakyti vėlgi iš savo jau patirties, iš to, ką aš matau, to, ką aš pati propaguoju, kad žmonės, kurie vis dėlto nustoja gerti belenkiek, nenorėdami, ai pagersiu kavos, ai dabar arbatos puodelio, ai dabar man dar reikia 1,5 litro išgerti, ai vandens, ai apie limonadus, saldiklius aš jau nekalbu, bet jie nesuvokia, kas yra natūralus kūno troškulys, ne tada, kada mes kankiname savo kūną, bet tada, kada mes jaučiame poreikį, kada aš noriu gerti, ar ne, kada mano kūnai to reikia, kada aš iš tikrųjų daugiau padirbu, užpakaitavau, aš šiandien galbūt nereikia. Tai vėlgi maždaug per 3-4 mėnesius pradėjus gerti tik tada, kada aš noriu, natūraliai atsistato natūralusis tas troškulys, sveikas troškulys, nes iš pat pradžių dažniausiai žmonės man skambina ir sako, kad Inga, aš geriu tik tiek, kiek noriu, kaip ir, bet man atrodo, kad aš visiškai nenoriu gerti. Mėnuo laiko aš visiškai nenoriu gerti, todėl kad pas mus yra pertekliniai skysčių kiekiai, pas mus nuolat inkstai yra įtampoje. Ir mūsų kūne yra ant tiek sutrikdoma natūrali eiga, kraujo, gleivių, informacijos perteikimo, kad vien sureguliavus šitą dalyką dažniausiai žmogui labai dažnai atsistato natūralus kraujo spaudimas, širdies permušimai, atsistato natrio, kalio ir kitų mikroelementų disbalansai. Tai bet vėlgi aš tai kalbu ne tam, kad jūs pultume dabar tai daryti, ne tam, kad priešginiauti tam, kas yra mūsų sveikatos sistemoje, kas yra apeliuojama, bet apie tai turi būti pradėta kalbama. Apie tai, nes suprantate, tai yra taip aišku, tai yra taip matoma, taip viskas suprantama, ar taip iš kitos pusės paprasta, kad mes einame kažkokį sudėtingą dalyką, badaut, nebadaut, protarpinis, neprotarpinis, o viskas yra paprasta. Ir pagrindinis dalykas tai yra nuolat sąmonėti, nuolat augti dvasiškai, nuolat suvokti, kad tu nesi kūnas, o esi dvasia, siela ir sąmonė, nuolat suprasti, kad tu esi kosminė dalis, kad tu esi dieviškasis kūrėjas. Nuo to juk viskas prasideda ir visi tie mitybos principai, visi tie suvokimai, jie atsiveria savaime. Nereikia vaikytis, gerti dėl to, kad reikia, valgyti dėl to, kad reikia, nevalgyti dėl to, kad reikia. Nuolatos reikia klausyti savo kūno. Būtina atsižvelgti, dar grįžtant truputį prie badavimo, prie protarpinio badavimo, kad tikslas koks, ar pasveikti, ar pagerinti kūno būklę, ar vaikantis mados, ar norint sulieknėti. Nes, pavyzdžiui, badavimas yra, juk žinote, ir pagal Ajurvedą 3 tipų kūno tipažai, ir pagal kinų mediciną, aš labiau vadovaujuosi kinų mediciną, tai yra vėjas, gleivės ir tulžis, ar ne, vėjo tipui, arba pagal Ajurvedą labiau galbūt žinote, tai yra vata tipo, tai yra liekniems žmonėms. Badavimas iš viso yra vėjo įnešimas, papildomas vėjo įnešimas ir iš tikrųjų tai yra ligų sužadinimas, įvedimas, atvedimas, skatinimas, tai yra visiškai neprotingas žingsnis. Protarpinis badavimas gleivių tipo žmogui yra reikalingas, būtinas, jisai be jo realiai negali. Žmogus, kuris yra gleivių ar tulžies tipo ir nori tapti vėjus, niekada tokiu nebus. Jeigu jis tokiu bus, natūralu, jau gali žinot, kokios ligos šalia jo eina, bet jo niekas nebaudžia. Niekas, jisai pats save dėl savo kažkokių klaidingų įsitikinimų, besivaikydamas kažką kažkur girdėjo, jis išdarko savo genų struktūrą, informaciją, nes kūnas jis supraskit jūs tai, kad į žemę jūs ateinat ne šiaip sau lieknas, stambesnis ar dar kažkoks tai, į žemę jūs ateinat toks, kokią jūs atsinešat genetinę informaciją.
Genetinė formacija ir kūno struktūra tai jau yra žemėlapis, kaip jūs turite gyventi, su kokiom savybėm jūs turite gyventi, kokias savybės įgyti, kokių savybių atsisakyti. Tai yra žemėlapis, kuris jums parodo, va tom lygom sirgsit lengviau, nes pas jūs tai yra užprogramuota, tom lygom sudėtingiau, nes arba jeigu tokia įgysite, tai reiškia, jūs dar labiau atliksite daugiau tų, sakykime, emocijų, veiksmų arba dar kažkokių tai išgyvenimų, kurie esant šitam kūno struktūroje kaip ir nepakenks, nes neatsinešta iš genetinio fondo, ar ne, o kitu atžvilgiu dar pablogins situaciją ir taip toliau. Visa tai yra struktūra, visa tai yra labai gražus paveikslas, puzlis, kuris vienas be kito negali. Ir todėl užsiimti tą pačią va tokia, sakykime taip, rusiškai yra žostkaja, sakoma lietuviškai, žiaurė, savigyda, iš tikrųjų nelabai suprantant tų procesų nereikėtų. Kiekvienam rekomenduoju visų pirma pamilti save, pamilti savo kūną, išmokti jį girdėti, išmokti atsakyti į jo, taip sakykime, ne ego troškimus, ne įpročius, o aš labai mėgstu saldžių, labai mėgstu šokoladą, mano kūnas nori, aš suvalgysiu, gerai, aš suvalgyk ir nieko neatsitiks. Bet jeigu jūs tai valgot metų metais, kiekiai didėja, tai jau yra jūsų ego, jūsų prisirišimai, jūsų neteisingas polinkis ir žemas sąmonės lygis. Bet jeigu jūs iš tikrųjų einat tuo keliu, kūnas natūraliai valosi, jis geba transformuotis, dukrytė tuoj. Galiu pasakyti, kad tokių polinkių iš tikrųjų nebus. Jeigu jūs turite klausimų, mielai klauskite komentaruose, klauskite grupėje, esu pasiruošusi kiekvienam atsakyti ir pagelbėti tiek, kiek galėsiu. Su jumis buvo Inga Skrodupienė.